kitas tavo kolega iš opozicijos Arūnas. Nes vis viena valdančioji dauguma neturi šitos privilegijos ir neturės, tai čia jums priklauso, nebent Arūnas dingo. Matau. Ne, aš esu, ar nesimato manęs? Ar dabar matomės, tai turėtų Arūnas žodį tarti. Ne, aš tai manau, kad teisinius tas aspektus galbūt išsiaiškinti reikės su juristais, o dabar, jeigu ten neteisėtai išrinktas ar neišrinktas, gal mes galim pirmininkaujančių būtent šiam posėdžiui tada pritarti, kadangi yra svestų ir viskas. Aktinga. Bet jūs ar turit abejonę kažkokią? Arūnai. Ne, tai aš tiek žinau, tiek pat, kiek ir jūs, kur Steponas atsiuntė tą informaciją, tai lygiai tą pačią ir aš turiu informaciją. Nu, bet pavyzdžiui, mūsų tai yra neliečia. Jūs tai tik tai liečia ir kokia tavo nuomonė. Tu gali pasakyti, ką jūs darėt prieš tai, kaip jūs kalbėjot, kaip jūs darėt. Ne, tai susitarimų daugiau tikrai jokių kitų nebuvo, tas, kas pateikta oficialiai, tas yra pateikta. Tai aš už tai ir sakau, kol juridiniai tie visi niuansai gal išsispręs, jeigu šiandien dar nereikės nei balsuoti nieko, tik tai išklausyti informaciją, tai aš manau, kad Dangiras galbūt galėtų vesti. Žiūrėkit, kolegos, kabutėse netemkime gumos, jeigu tinka, tada šiam posėdžiui papirininkausiu aš, o paskiau rudeniop galbūt viskas ir išaiškės ir bus ne tik laiškai ir nuomonės, bet ir bus oficialūs raštai ir tada nuspręsim galutinai, ar tinka tai. Tinka. Tinka. Labai viena, tinka. Gerai, kolegos, pradedame kontrolės komiteto posėdis ir pirmo klausimas, tai savivaldybės 22 metų konsoliduotų ataskaitos rinkinio ir savivaldybės biudžeto ir turto naudojimo audito svarstymas. Jis mums buvo visiems atsiųstas, pristato savivaldybės kontrolierė Zita Valiauskienė. Zita, įsijunkit garsą, mikrofoną. Labą dieną. Kaip ir kiekvienais metais, pats pagrindinis darbas mūsų tarnybai būna atlikti šitą didįjį finansinį auditą. Šis auditas apima labai visą mūsų savivaldybę, visas įstaigas ir net ir sveikatos įstaigos įeina ir sudėdame į vieną, sudėtos yra visos ataskaitos, padaryta konsoliduota finansinius ataskaitų rinkiniai. Tai yra finansinių ir biudžeto vykdymo ataskaitų. Du rinkiniai sudėti į vieną, vadinasi konsoliduotų finansinių rinkinių auditas. Ir mes šitas ataskaitas, reiškia, patikriname. Pirmiausia, aišku, tas juodasis toksai darbas būna, tai sukūrėme visą audito strategiją ir pagal ją paskui mes dirbame. Strategiją ir šiais metais, už 23 metus pristatysim irgi jūsų kontrolės komitetui. Šiam auditui mes atlikome ir patikrinome ir galiu pasakyti pagrindinius audito rezultatus, kadangi tiek su visa medžiaga, su visu auditu jūs susipažinote. Reiškia, taip, savivaldybės konsoliduotų finansinio ataskaitų rinkinys yra reikšmingų įvairių iškreipimų. Mes sakome todėl, kad tai yra reikšmingos klaidos, kurios yra daugiau kaip milijonas susidaro ten tose straipsniuose, nes tai yra keliai. Vietinės reikšmės ir jie apima nemažas sumas. Ir todėl mes sakome, kad dėl pilnai mūsų seninijose nesutvarkyta šita apskaita, todėl dar negalime pilnai sakyti ir pasisakyti už kelius. Bet artėja jau šitas darbas į pabaigą, nes jau 9 metai mes vis tą patį minime ir tikimės, kad gali jau, pasisakant už 23 metus, bus galima sakyti, kad jau yra viskas sutvarkyta. Be to, Kėdainių sporto centre apskaita tvarkoma visiškai netinkamai ir mes už visą šito centro apskaitą pasisakyti negalime, nes nei vienas, nei finansiniai, nei biudžeto vykdymo ataskaitos yra neteisingos. Visiškai nėra klaidingos. Daugiau nenorėčiau išsamiau sakyti apie tą apskaitą, nes ir buhalterė Anapelin išėjo tik neseniai ir panašiai, tai
O tik tiek galiu pasakyti, bet tikimės dabar, kad jau ten yra ieškomas žmogus ir jau pradedama tvarkyti tą apskaitą, tai kaip jums bus sutvarkyta. Be to, savaldybės konsoliduotų finansinių ataskaitų rinkinio aiškinamasis raštas pasikeitė ten formą, truputėlį savukos ir viskas, tai atkreipėme dėmesį, kad dar buvo užpildytas pagal seną formą. Bet štai posėdžio metu, kada aptarinėjome projektą ataskaitos, buvo viskas priimta, kad bus išteisytas visos klaidos. Dėl finansinio biudžeto vykdymo ataskaitų mes galime pasakyti, kad klaidų nėra, visa apskaita suvedama, kurią minėjau sporto centras, jinai nesudaro tos reikšmingos didelės sumos, kadangi tai yra atskiros biudžetinės įstaigos, jos sudaro apie 0,3–1,2 va, tokį procentą nuo mūsų biudžeto, tai yra nereikšminga suma, reikšmingos sumos prasideda virš 5%. Tai va, turto apskaitoje mes galime pasakyti tai, kad dar truputėlį yra tokių kai kurių pastebėjimų. Visos, čia jūs ataskaitoje matote, kokias mes pajamas biudžeto gavome, kokias asignavimus, kaip įvykdyti tie planai, šiek tiek asignavimų suplanuota buvo daugiau, bet apie 3 milijonus mažiau panaudota. Ir skolos, skoliniai įsipareigojimai, tai mes turime pažymėti, kad nepilnai buvo įvykdyta šitas rodiklių įstatymo 13 straipsnis, trečia nuostata. Kad reiškia, 23 metų sausio pirmai dienai turi būtinai būti mažesnis įsiskolimas negu praeitų metų. Jis negali būti didesnis, bet pas mus šiek tiek buvo didesnis ir tą mes paminėjome. Tai yra padidėjo net 563 tūkstančius. Tai yra liko nuo 563 ir sudarė iki 1,628 milijono. Ir padidėjimas yra todėl, kad buvo išmokėtos socialinės išmokos, skolos už gruodžio mėnesį suteiktas paslaugas, atliktų darbus ir kitus įsipareigojimus ir dar buvo materialinio ir nematerialinio turto įsigijimo išlaidos, tai kai kurios. Mes teitome, kad tai yra ir subjektyvios priežastys, bet tas faktas, kad čia tie didesnis, mes turėjome vis tiek pažymėti. Tas nesikartoja metai iš metų, čia tai būna, nes tokios daro sąlygos pagal visus rodiklius. Toliau, pakankamai dėmesio yra skiriama viena iš kontrolės priemonių inventorizacijai. Inventorizacija kai kuriuose įstaigose, kadangi mes patikrinome neformaliojo ugdymo įstaigas, muziką, dailę, kalbų mokyklą ir tą patį sportą, ir ten turėjom pastebėjimų dėl inventorizacijos, taip pat ir pačioje administracijoje, taip pat inventorizacijos taip, kaip turi atlikti, kai kurių sąlygų jie nesilaiko. Pačioje ataskaitų smulkiau ten išdėstėme, tai turėjome pažymėti truputėlį ir jums šitą santrauką. Neefektyvus ilgalaikio turto valdymas, netitinka savivaldybės tarybos patvirtintos tvarkos sutartys, Kėdainių muzikos mokykla, vargonus elektrinius ten panaudojo ir buvo pirkti, ir ta panaudos sutartys sudaryta iš šitų vargonų, bet forma, ne tokia forma visiškai naudota, mes paminėjome, tai jiems ir pastebėjimą jiems teikiame, kad vis dėlto turime laikytis tokių formų, kurios yra nustatytos pagal mūsų tvarkas ir pagal reikalavimus. Ir toliau viešojo sektoriaus dar kažką pasiminti. Darbo apmokėjimo, autentuojame trijų biudžetinių įstaigų, darbo apmokėjimo sistemos nereglamentuota, kaip nustatome pareiginės algos pastrukusios priimtamosios dalies dydžiai. Čia, reiškia, biudžetinių ir apmokėjimų sistemoje tvarkos yra patvirtintos. Tose tvarkose mes radome, kad kai kurie dalykai netaip sureglamentuota. Rodikliai turi būti pareiginės, tie visi koeficientai turi būti tiksliai vienodai nustatyti pagal tuos reikalavimus, kurie yra mūsų įstatymuose. Viešųjų pirkimų irgi buvo pastabų, kadangi jeigu iki 15 tūkstančių pirkimas, tai viską vykdo pas save įstaigose, virš 15 jau yra kokos sistema, tai čia jau šitie pirkimai yra eina grinai viskas per savivaldybę, visam rajonui, bet tada, kada iki 15, tai čia kada pasižiūrėjome, kai kurie buvo ne taip įforminta, šiek tiek tie protokolai, pažymos išrašytos, ne tai visas pastabas, viskas atskiriais raštais surašė įstaigom.
Tai turbūt ir tokie pastebėjimai visi. Dabar, pagal šitą visą auditą mes parašėme išvadą. Išvada yra pateikta. Pateikta išvada yra dėl biudžeto vykdymo ataskaitų rinkinio besąlyginė nuomonė. Sąlyginė nuomonė dėl konsoliduotų finansinio ataskaitų rinkinio, dėl šitų pagrindę, dėl pastabų, dėl vietinės reikšmės kelių vertės. Tai čia, kadangi tai yra reikšminga suma, mes negalime tada sakyti besąlyginė nuomonė. Ir turbūt va tiek. Kada mes tikrinome šalia šitam auditui, tai šalia dar turėjome nueiti žemyn, sakykime, tai pasižiūrėti tikrai kaip tvarkomas įstaigos. Kasmet mes atsirenkam įstaigas tokias, kuri būnam seniau yra buvę, arba pasirenkam tokiais blokais. Tai šiais metais mes neformalų ugdymo įstaigas pasižiūrėjome, turėjom pastabų kalbų mokyklai dėl darbo užmokesčio, ten buvo pastebėjimai. Muzikos mokykloje davėm pastabų taip pat dėl darbo kokėjimų sistemos, asmens duomenų apsaugos ir panašiai, nes ten pasižiūrėjome ir vidaus kontrolę ir paprašėme, kad paskirtų duomenų apsaugos pareigūną, peržiūrėti darbo kokėjimų visą sistemą, peržiūrėti, patikslinti turto panaudos sutartį. Tai kas liečia muzikos mokyklą. Jeigu kalbų mokykloje, turėjom pastabų dėl finansinio ataskaitų ir dėl ilgalaikio turto nusidėvėjimo normatyvų, tai jie turi pasitvirtinti, darbo apmokėjimo sistemą turi persižiūrėti ir mes pastebėjome tai, kad keičiami koeficientai pervedama į kitas pareigybės ir su žmonėm neduodama pilna informacija, tai yra perspėjimas, laiko neišlaikoma. Nuo vieneto iki 10 pareigybinės algos pastoviosios dalies, kintamoji dalis turi būti skiriama arba prie pastoviosios dalies, ne mažiau kaip 5%. Visi tie audituojimo laikų tarp nustatyti netinkami pareigybinės algos kintamosios dalies dydžiai. Ir va šitas pastabas irgi jiems viską surašėme ir viską nusintėme kiekvienai įstaigai siunčiamų raštų. Žymėjome visas jų pastabas. Bet to kalbų mokykloje darbo kodeks nepilnai buvo laikomasi, kas lietė nuotolinį darbą. Ten šiek tiek nukrypimai kažkokie tai buvo padaryti, nes vos nevalytoje pradėjo dirbti nuotolinį darbą, tai tam buvo šiek tiek ir juokingas tas toksai sprendimas direktorės. Va, toliau, pasižiūrėjome Šviesiąją gimnaziją ir Šėtos gimnaziją. Turim pastebėti, kad labai didelis įspūdį paliko Šėtos gimnazija, puikiai sutvarkyta įstaiga, jokių beveik pastabų mes neturėjome, kažkas ten truputėlį buvo, tai ten neaktualu, ne pastebėjome ir Valteriai kažką tai pasiūlėme, tokia kaip patarimą darim, bet šiaip viskas sutvarkyta ir šaunu, siūlyčiau net ir tarybos nariam. Lankyti šitoje įstaigoje labai, labai šauniai direktorius tvarkės. Turime ir dar Šviesiąją gimnaziją, Šviesiojoje gimnazijoje. Irgi viskas puikiai sutvarkyta, tik liūdniausias tas dalykas, kad jau dabar paskutiniam dienom, bet čia išeina buhalteriai į pensiją ir jau sako dirbti, nes eitų, kad jinai pavargo, nors ten pastabų mes neturėjome, tai puikiai susitvarkyti. O dėl ir administracijai nusiuntėm atskirų raštų pastebėjimus, bet tie visi pagrindiniai pastebėjimai ir yra tas, kas yra šitoj ataskaitoje. Teitome, kad apskaita ir viskas sutvarkyta normaliai, tačiau šitoje jau administracijos ataskaitoje mes jau turėjom pastabų ir pažymėjimų dėl tarybos narių, kur buvo ten tvarkoma apskaita, nes pažiūrėjome 22 metus, šiek tiek pamatėme tos pačius šiekių tos nukrypimus, kaip ir visur Respublikoje, bet kadangi paskui kitų klausimų prašysim, kad jūs mums papildytumėte planą, tai mes darysime ir auditą išsamų to klausimų, o dabar šitokį didžiulį darbą padarė. Tai turbūt galva tiek trumpai. Jeigu turite klausimų, prašau. Dėkui, Zita. Kolegos gal turi, kur kuriai prašau. Arūnas, prašau. Zita, jeigu aš gerai supratau, kažkokių piktybinių pažeidimų nebuvo ir vadovai turbūt ir susipažino su tom visom ataskaitom tavo ir pastebėjimais ir ko gero paaiškino, dėl ko taip atsitiko, ar ne?
Taip, pirmiausia, taip, mes parašėme raštą, bet šitie raštai buvo, kad ir sudarėme jiems rekomendacijų planą ir jie turėjo mums rekomendacijų planų priemonės visas atsiųsti, kada iki kada turės padaryti. Tiek ar ten, sakykime, darbo užmokesčio tvarką papildyti, tiek dėl, sakykime, inventorizacijos ir visus kitus klausimus. Viską jie kartu su mumis, mes viską su jais susirašinėjame ir sekame. Ir visos rekomendacijos yra dabar jau stebimos ir kada įvykdomos, tada mes juos aplankome ir pasižiūrime, kaip tikrai įvykdė. Nu, sakau, prasčiausia padėtis yra sporto mokykloje, bet kadangi ten skaityk ir nenoriu sakyti, kad sutapimas, bet buhalterė turėjo gal ir anksčiau išeiti, gal ir būtų dabar gyvenusi ir panašiai, bet ten kažkoks tai įtampa didžiulį buvo, o tikrai buvo apskaita suvelta visa. Sakau, atėjome tikrinti, tai kovo mėnesį, kai mes buvom pas juos, tai tuo metu gruodžio mėnesio sąskaitas pradėjo užpajamuoti. Nu, tai šitaipgi negalim. Tada mes turėjom padarim su komisija, jų inventorizacijos komisija, mūsų irgi dalyvavo darbuotojai ir darėme inventorizaciją tų visų pirkimų ir tų paskutinių 22 metų padėtį žiūrėjome, norėjome įsitikinti, kad tikrai yra viskas nupirkta ir kad tikrai yra, nes nu, pradėjom įtarimus daryti, nes kažkas tai ten negerai. Bet aišku, daiktai buvo, viskas buvo, bet tik tai tame, kad nebuvo suvelta. Aišku, tenais ir radome tame, kad direktorius privačius interesus sumaišė. Jisai sumaišė todėl, kad jisai klubas plaukimo yra įkurtas, to klubo direktorius yra jam artimas žmogus, o jisai kartu su juo ten ir projektus rašė, ir sutartis jisai pasirašinėjo. Ta turėjo daryti jų pavaduotoja, kad būtų kitas asmuo, ne tas artimas, ir tie privatus interesai sumaišyti buvo. Ta jau ten paskui perdavė ir mūsų administraciją ir privačių interesų tarnybai. Ir gavo sakymą, kad pažeidimas yra ir tada mūsų komisija čia statinėjo visus tos trūkumus. Bet jau. Dar kolegos. Ten buhalterė keičiasi, ar ne? Ten sporto mokyklos. Ten sporto mokykloje jau kaip jos buhalteris jau nėra, jau viskas, tai dabar kitas buhalteris. Dėkui, kečiu, prašau. Aš, kolegos, tikrai nenorėčiau sutikti, kad tai yra nereikšmingi ten tie pažeidimai, ypač sporto centre. Man atrodo, nereikšmingi. Taip. Tai aš reaguodamas tiesiog į kolegos Arūno pastabą. Ir norėčiau paklausti, nes vienas dalykas, kad konstatuoti tai, kad įstaigos vadovas visada lygiai taip pat atsakingas už teisingą buhalterinės apskaitos tvarkymą ir finansų. Tai todėl nesakyčiau, kad tai nereikšmingas pažeidimas. Kitas dalykas, ypatingai man užkliuvo tas viešųjų privačių interesų derinimo nuostatų pažeidimas. Ir nes tai gali turėti ir akivaizdžiai korupcijos apraiškų požymio. Tai norėjau paklausti kontrolierės, o kaip dabar yra išeita iš to santykio įdingo su tuo klubu, ar vis tik ta nuomos sutartis yra tęsiama ir direktorius dirba trenerių tenais. Kaip yra? Šitas, taip, sutartis jau pasirašyta, šių metų sutartį, nes jie kas metin rašėsi, šių metų sutartis jau savo, jau matėme, kad pasirašė jų pavaduotoja tą sutartį. Toliau visa medžiaga išnagrinėta, mūsų buvo privačių interesų tarnybą atiduota, ten būtų, jeigu pati tarnyba būtų sprendus visą klausimą, būtų užsitęsę, bus daugiau kaip pusę metų. Tai tam jau ten duota buvo kitokių variantų buvo pateikta ir tarnyba tik įvertino, kad yra tikrai pažeidimai ir kad tikrai yra pažeisti tie punktai atskiri. Tada mūsų korupcijos yra korupcijos specialistas, kartu čia buvo sudaryta su teisės skyriumi, buvo sudaryta tokia kaip grupė ir jie viską išnagrinėjo šitą medžiagą ir pateikė. Ir direktorius turi to skirtą nuobaudą tame, kad metus laiko niekur jokį paaukštinimą direktorius negali eiti. Ten yra toks įstatymo vienas punktas, tai tas punktas visas dėl viešųjų interesų ir pritaikyti. Žodžiu, jeigu reiktų išeiti į kitą darbą, pasikeitimas turėtų būti, tai vis dėlto turi, jis dabar turi išlaukti gerus metus, kad šitas nuobauda baigtųsi. Nu, reiškia, negaliotų.
Dabar, kaip jūs pasakėte, tai čia gal liečia privačius interesus. Nu, tas klubas nepanaikintas, tas sportas, viskas vyksta. Tame, kad iš federacijos jie irgi gauna nemažas sumas plaukimo, tai mes paskui ir ten žiūrėjome, kaip ten yra, nu, atseit dokumentai, tą, ką mes randame, kadangi čia 22 metų praeitis etapas, jie įvykdė, rodo pagal dokumentus, kad ir užsiėmimai vyko, ir plaukimo tos pamokos vyko, kad viskas buvę dokumentuota, viskas surašyta. Keturi treneriai buvę, vienas treneris kaip ir ekspertas, nu, konstatuoja, kad viskas vyksta, kad viskas buvo padaryta už tos antrus metus, nu, tai šiais metais reikia tada karts nuo karto netikėtus tokius patikrinimus nebent padaryti. Dabar, kaip jūs įsako, tai įstaigos vadovas visą atsakomybę neša už visus veiksmus, kurie vyksta įstaigoje. Ir mes jo išjungti negalime. Todėl jau, jeigu ir šito punkto nebūtų buvę, dėl apskaitos tikrai mes jam sakėm ne kartą, jeigu konstatuota, nu jis ir tą žinojo, bet ne, nebuvo surasta kelių, kaip jis taip galėtų nu, atleisti buhalterį. Nu, vis tiek jinai neišeina, tada jau buvo paskui galvota, kad po šito audito, jeigu bus jau čia bus trūkumų, bet kada mes atėjom šitą jau auditą darant, pamatėm, kad tikrai ten viskas yra ne taip sutvarkyti apskaita ir ne taip viskas daroma, tai tada jau būtų vis tiek atleidę, bet jinai pati šioje napelinti. Bet čia tokie dalykai pasidarė. Bet kitas žmogus, aišku, įstaigoje visą laiką yra už pačias operacijas ir visą apskaitos tvarkymą atsakomybę neša buhalteris. Tai šitas tiesiogiai už tai, kad vykdo. Ir be to, visi veiksmai, kuriuos yra, kas liečia finansus, tada išklausoma, yra visi suvedami dokumentai, visos operacijos ir viskas suskaičiuojama. Ir jeigu, pavyzdžiui, ten ar trūkumas lėšų, ar darbo užmokesčių fondo trūkumas ar panašiai, šita visa turi informaciją teikti iš karto vadovui. Ir vadovas turi daryti išvadą. Mes kai kuriuose įstaigose ir tada, kai žiūrime, čia šitose įstaigose, kuriuose žiūrėjom, darbo užmokesčio fondas buvo nu, viskas gerai, kelia metų panaudota, bet va, šiuo metu, pavyzdžiui, mes va, tokias įstaigą vieną turime, kur tikrai nesusiveda galai su tarp įstaigos vadovų ir buhalterių nematyti nesusikalbėta ir įsiskolinimas. Radom, kad įsiskolinimas didelis, bet jisai nesu šito auditu. Tai va, informacija tokia iškiduota. Tai va, tai galime pasakyti tai. Dėkui. Bet čia su viešaisiais interesais čia klausimai buvo rimti. Dėkui. Projektus rašė, pats pasirašė. Dėkui, Zita. Aš kiek pamenu su sportos mokyklos buhalterija, tai jau eilę metų ten problemų. Taip, eilę metų ir ji sirgo buhalterį COVID-u. Labai sudėtinga situacija buvo. Ir tuo metu buvo kita buhalterija. Ir jis sutvarkė visą apskaitą, viskas buvo sutvarkyta, jinai grįžo ir vėl visą metus, vėl viskas buvo suvelta. Dėkui, dar kolegos klausimų. Nėra klausimų, tai dėkui Zita. Ir gal Zita, žinau, jūs siuntit, kad nori papildyti savo veiklos planą. 23 metų. Taip, dabar aš noriu papildyti veiklos planą, tik surasčiau greičiau. Jūs ten pajodinus, kiek supratau, tam plane atsiuntėt. Taip, aš tik taip palaukiu, tai susirasiu, kad aš jį turiu susirasti. Mes įmatėm Zitą. Radau, viskas radau. Nuleidus daug dokumentų, tai sunku atrasti. Taip, jisai 22 metų, rugsėjo mėnesį, buvo patvirtintas planas su praeitų metų kontrolės komitetu. Mes buvom pasitvirtinę šitą planą. Ir ten buvo numatyti veiklos atitikties auditai, tai vienas auditas veiklos dėl savivaldybės kapinių priežiūros funkcijos vykdymo veiklos auditas, ir kitas buvo atitikties auditas, reiškia, kaip teisės aktams atitinka leidimų kasinėjimo darbams, prekybai įrengti išorinę reklamą, organizuojame tai va. Tai šitas jau atliktas auditas atitikties, atsiskaitytas su praeitus kadencijos kontrolės komitetu. Tai jau Adelė tikrai žino šitą dalyką, bet tačiau su kapinių priežiūros funkcijų vykdymo veiklos auditu, tai šitą mes darysime jau iš karto po atostogų, tai viso sugrįšim. Ir mes pradėsime daryti 19-23 metų kadencijos tarybos nariams išmokėtų išmokų skiriamų tarybos narių išlaidoms apmokėti atitikties teisės aktams ir kitiems reikalavimams vertinimą.
Šitą auditą darysim rudenį tikrai pasidaryti iki spalio pirmos dienos, nes visa mūsų asociacija kontrolierių nutarėme visi, nes mes visos tarnybos gavome STT raštus, tai tos, kurios mes gavom tik paprastus tos raštus, kad jūs turite pasižiūrėti ir po to informuoti, tai aš informavau STT, kad mes darysime rudenį. O kitos, aišku, savivaldybės pas juos yra sudėtingesnės sąlygos, jos yra iš karto yra STT, prokuratūrai, nes tai yra sudėtingos, tai yra didelis sumos, jie jau ten turi visą medžiagą paruošti. Tai aš tik tiek džiaugiuosi, kad mūsų to nereiks, man atrodo. Nu, nukrypimų, aišku, jaučiu, kad tikrai bus. To pačio čekių, visas tas žaidimas tikrai yra, bet čia taip, toks taip buvo, kaip visi čia dėliojasi tais čekiais, tik tai mūsų sumos yra naudotos labai nedidelės, po 115, o atskirais variantais, tais momentais, kada buvo tos visą koronos laikotarpis, tada dar šiek tiek buvo ir visai nenaudotojai, kai kurie visai visiškai nenaudojo tų lėšų. 7 iš mūsų, ar 6 turbūt tarybos nariai šis nenaudojo lėšų, 3 tai tikrai visiškai neėmė. Tokių išmokų šiek tiek informuojau, taip visą medžiagą ir paskui aš jums visą pateiksiu. Zita, jeigu galima paklausti, tai šitas apie išmokų tą naudojimą, tai yra dabar įtraukiamas papildomas planas, taip? Taip, šitą noriu, kad būtų įtraukta į 3/4 ketvirtį rašau, kad jau čia... Tai mes, kiek suprantu, turim pritarti arba nepritarti, ar ne? Tai jūs turit pritarti. tai kolegos, aš nežinau, jeigu nebūtų klausimų, pastebėjau, gal galima bendru sutarimu pritarti. Aš turiu klausimą, šiaip aš pritariu, bet aš, ponia gerbiamai kontrolieriai, turiu klausimą dėl to, kad savivaldybė buvo paskelbus dar balandžio mėnesį pavedimą atlikti patikrinimą ir kas tada vyko iki šios dienos, jeigu dabar įtraukiama auditą. Ar čia buvo tik bendras toks Atsiprašau, aš žinokit, įtraukiu į planą jį dabar todėl, kad vis dėlto mūsų visa asociacija nutarus, kad vis dėlto į rudenį šitą auditą visi turim daryti per visą savivaldybę, o čia kiti ten, aišku, kur turi reikalų su prokuratūra, jie ten dirba juodai, bet kaip nebuvo kontrolės komiteto, o kaip aš pati negaliu įtraukti. O vis tiek dabar jau nedarysi kito laikotarpio, dėl to turiu įtraukti, o darbą dirbti be plano aš negaliu, pas mane visas planas turi būti tarnybos suplanuotas. Bet kiek žinau, darbas pradėtas, darbas nuosekliai vyksta, viskas daroma, žinokit, ir čia. Iš esmės, ant dienų jisai jau ir bus baigtas. Tik tai mes nelėksim prieš šį traukinį, palauksime, kaip ir visą asociaciją, suskaitysim. Dar būtų kolega pastebėjimo klausimų? Ne, tai tada galima bendru sutarimu? Galime. Dėkui, dėkui. Ar būtų dar kontrolieriai kažkokių klausimų, pastebėjimų, nes tada perėtume prie sekančių mūsų klausimų, tai yra mūsų 23 metų veiklos programos. Aš dar vieną, ten kai žiūrėjau, dabar neatsimenu kurį dokumentą, ir man kilo klausimas, kas per kokias savivaldybės funkciją vykdo kūno kultūros ir sporto viešojo įstaigą sporto gijos. Nes buvo nurodyta kaip viena iš... Sporto gijos, palaukit, ką ten gėti, sporto gijos daro. Nežinau, ką daro sporto gijos. Mes vieni iš gijų turbūt, jeigu neklystų, teniso kortai, ar ne? Teniso kortai. Teniso kortai, sporto gijos ir ten jie su jais tik tai, kad... tos patalbos tik nuomojant. Palaukit, dabar neprisimenu jau, kuris klausimas ten buvo. Kokio mintis ten buvo su tom sporto gijom? Ne, ten buvo... Nuoma, ten galėjo būti nuoma. Ten galėjo būti nuoma. Nes jie yra ne mūsų, tik tai, kad per nuomos sutartys mes turim ryšį, turim su jais turėti. Dėkui. Aš dar Zitos norėčiau paklausti. Prašau. Kėdainių vandenų savivaldybės nuosavybės dalis 99,87. Kam tos 13 šimtųjų?
Ten yra kiti, visi labai smulkus ir kiti ten tokie akcininkai. Privatus fiziniai asmenys atsirado jie tada, kai buvo perimta, kai Kėdainių vandenys perėmė akademijos komunalinės paslaugas, kadangi akademijoje buvo ten dalis privačių asmenų, tai automatiškai jie perėjo kaip akcininkai smulkus į Kėdainių vandenys. Jo, vieninteliai, fiziniai asmenys keli. Jo, vieninteliai, kurie turi kitų, kiti. Taip, supratau. Ačiū. Rudenį aš turėsiu veiklos planą sekantiems metams sudaryti. Tai norėčiau, jeigu jūs būtų kokių minčių, tai galite jūs pasiūlyti gal kokių kitų kampų, gal kokį įdomų veiklos auditą, kažkokį, tai ne tai, kad įdomu, bet tai gal kokia vat, įdomesnė mintis ar tokia, jūs sakytumėt, reiklesnė tokia kryptis būtų, ar kokia mūsų vykdoma savivaldybės funkcija, va tokį, tokį galėtumėm padaryti ir veiklos auditą, ar tiesiog atitikties. Veiklos auditas apima didesnę laiko, sakykime, laiko daugiau reikalauja panašiai to darbo. Atitikties auditas šiek tiek mažiau, nes jis tai toks siauresnis būna, jis tik tai ar siauriau pasižiūrime, klausimas tai būna šiek tiek siauresnis. Bet vis tiek, tai gal jūs pasiūlytumėt, prašau visu tada. Dėkui, mes turėsime omeny ir paieškosim. Taip, ir pasiūlykite iki rugsėjo mėnesio, būtų gerai, kad pasiūlytum. Gerai, dėkui kontrolieriai, tada pereinam prie antro mūsų darbo atrakės klausimo, tai kontrolės komiteto 23 metų veiklos programos projekto. Nesiklausęs jūsų su kontrolieriai tartarim tą likutį kelių mėnesių, ir jų yra jisai pateiktas, tai yra būtų kažkokių pastebėjimų ir siūlymų. Atkreipiu dėmesį, kad laiko rugsėjus, spalis, lapkritis, gruodis nėra daug ir čia, kaip Zita sakė, yra tie dalykai, kur mes privalome svarstyti, aptarti. Tai ar būtų dar kažkokių pasiūlymų, papildymų? Kolegos. Tai tada aš pats turiu vieną papildymą. Tai, kaip žinia, mūsų kontrolės komitetas vadovaujasi kontrolės komiteto veiklos nuostatais, kurie yra tvirtinami irgi tarybos. Ir aš tikrai užmečiau akį ir yra tam tikrų techninių atitikimų, nes, sakykime, dabar mūsų nuostatose parašyta siūlų tarybai atleisti savivaldybės kontrolierių, kai yra valstybės tarnybės įstatyme nurodytų tą atleidimą ir panašiai. O dabar savivaldos įstatymą parašyta, kai yra įstatymuose vietoj to. Tai matyt, reikėtų peržiūrėti ir bent tos, kad mūsų savivaldybės teisės aktas atitiktų savivaldos įstatymą. Tai tada aš įtraukčiau ir kas ten jau bebus kontrolės komiteto pirmininkas, tai jis ir bus atsakingas už tą peržiūrimą ir tada jau rūdienį, kada darysim sekantį komiteto posėdį į patvirtinti. Tai galima bendru sutarimu pritarti su tuo papildymu jūsų tam atsiųstam planui. Galim. Šitiem galvas. Dėkui. Galim. Taip, dėkui ir tada liko kiti klausimai, tai po tais kitais klausimais, jeigu būtų kitų klausimų, ar būtų kolegos? Adelė, ne, Julius? Ne, šį kartą ne. Šį kartą ne. Arūnai? Neturiu nieko. Kestai? Nu, kaip pirmam kartai ne. Pirmam kartai ne. Tai ką, kolegos, tada ačiū, kad visi sudalyvavom karštos vasaros metu, ačiū kontrolieriai, savivaldybės administracijos darbuotojams. Geros likusios. Geriau susitikti gyviem. Geros vasaros ir iki susitikimo rudenį tada. Sudie, ačiū. Viso geriausia. Iki, sudie.